Krašto apsaugos savanorių pajėgų štabo viršininkas, pulkininkas leitenantas Ramūnas Baronas. Ukmergės rajono vicemeras Regimantas Baravykas. Rinktinių vadai, kariuomenės dalinių vadai, Ukmergės miesto bendruomenė bei miesto svečiai, Lietuvos laisvės kovų dalyviai ir visuomeninių organizacijų atstovai bei kiti garbingi svečiai. Kalbės krašto apsaugos savanorių pajėgų štabo viršininkas, pulkininkas leitenantas Ramūnas Baronas. Gerbiamas vicemerė, gerbiami svečiai, kariai. Didžiosios kovos apygardos 8 rinktinės gimtadienis, 22 metai nuo įkūrimo. Iš tikrųjų, šios rinktinės tradicijos siekia nuo pokario laikų, kuomet buvo sukurta partizanų didžiosios kovos apygarda. Tada kariai kovėsi už Lietuvos laisvę. 90 metais, atkūrus Lietuvos Respublikos nepriklausomybę, vėl buvo pakviesti Lietuvos piliečiai ginti mūsų šalį. Vėl pirmieji buvo žmonės, piliečiai, savo noru atėję ir pradėję tarnybą krašto apsaugos sistemoje. Iš tikrųjų, ši rinktinė turi labai gražias tradicijas, turi daug karių, turi daug patriotų. Kiekvienais metais šią rinktinę palieka dėl amžiaus ištarnavę vyresnieji mūsų kolegos. Tačiau kiekvieną metą rinktinė pasipildo jaunais kariais. Labiausiai aš ir noriu palinkėti mūsų jauniesiems kariams ištvermės ir ryžto tarnaujant. Šiandien 8 rinktinės pagrindų suformuota provincijos atkūrimo grupė atlieka misiją Afganistane. Tai vėl parodo, kad jūsų rinktinėje išties tarnauja kariai, turintys puikią patirtį ir pasirengimą. Taigi linkiu jūsų rinktiniai ir toliau puikiai vykdyti užduotis ir tarnauti tėvynei. Dabar krašto